dažniausiai pas mus būdavo po šviesos tamsa arba po dienos naktis, tai šiandien tokia neramu buvo, aišku. Galų gale Kėdainiai parodė tikrai, kad jie gali žaisti gerą krepšinį, na aišku, galbūt Rytas tenai neturėjo ir nugalėjo Rytą, bet gali įvertinti, gal Rytas neturėjo Parachovskio, nežaidė, vėlgi, tai didžiulė figūra pas juos, tai ir viena centrinių. Tai gal dėl to, nežinau, bet kažkaip buvo neramu prieš rungtynės, bet kažkaip tai, na, smagu. Dabar man kaip treneriui labai smagu, tiesiog man dabar smagu strateguoti tiesiog, galiu pasakyti. Nes kokius tris tuos ratus, tai reikėjo labai daug mokintis, aiškintis, dėliotis, dabar matau, kad tai nėra blogai. Nenoriu sakyti, kad čia jau kažkas, tai mes pasiekėm kažkokį piką pačiu laiku ar ne pačiu laiku, bet artėjom link to, sakykim, link gal tokių pakankamai neblogų savo galimybių žaidimo. Bet ir tikiuosi, kad velykiniai tie kiaušiniai prie stalo šeimose būnant nesuminkštės mūsų per tą laiką. Tai norėtųsi, kad jie kieti išliktų, nes dabar mes keletą rungtynių, gal ketvertą čia kietai varom. Kalbant apie galbūt šiek tiek neigiamus dalykus, vienintelė problema gynyboje turbūt buvo Martinas Junakovičius, kad žaidėjus pavyko. Na taip, bet žinot, kai Junakovičius, sakykime, aš neužmečiau Junakovičiaus galbūt asistų grafos, kai jis atiduoda du asistus, žaidėjas pagrindinis. Nešneku apie Parkerį jau, kur trankė irgi nieko, jis nulį atidavė. Tai tegu įsimeta ir 30 taškų. Komanda tai nežaidė. Mes iš tikro mūsų strategija pavyko šitom rungtynėm irgi labai gerai. Aišku, atsidavimas žaidėjų situacijose buvo puikus ir tikrai džiaugiuosi vyrais, o Junakovičius, aš kaip ir sakau, be abejo, buvo mūsų keletą momentų paleistų, tai nėra taip, kad mes jam norėjom leisti šitiek įmesti taškų, be jokios abejonės. Tam tikrai niuansai nebuvo padaryti iki galo, bet šiaip iš principo manau, kad mes susitvarkėm su savo užduotim ir planu ir strategija, tai smagu. Aišku, gal truputį ne šitoj vietoj, aš sakyčiau, mes kaip komanda pralaimėjom lentą, nepralaimėjom lentą, bet 17 priešininkam leidom, nors akcentavom liktai tai, aišku, galėjo labai ten griuvo, pasiėmė keletą sudėtingų, jau kai buvo aišku liktai, net ir, sakykime, jau trečiam kėlinį kontroliavom situaciją, tai ten labai negali pykti, bet buvo momentų, kurie tikrai tokių gal truputėlį mes dar pametėm vis dėlto galvelės ir pasiėmė. Tai čia galbūt buvo, sakykime, mūsų minusas. Tas tragiškas varžovo pataikymas iš trijų taškų zonos kažkiek koregavo jūsų gynybinės schemas rungtynių eigoje, ar gynėtės taip, kaip buvo suplanavę? Ne, kaip Virgis sakė, čia šitos lankus reikia prisukti su atvertke, ar kaip jis ten sakė, labai tokie barškalai ir viskas lenda. Tai mes labai, kaip čia, labai akcentavom, kad nebūtų metimų ne per rankas, kad būtų būtent metimai per rankas, o natūralu prieš Junakovičių mes jau apačią, nes pas jį procentas tikrai neblizga. Tai dėl to jisai metė daug ir žaidimas pas juos nevyko taip, kaip norėjo. O kiti metimai buvo sudėtingi per rankas, tai aš manau, mes laikėm gerą gynybą šitoje vietoje ant perimetrų. Tai buvo mūsų, sakykime, vėlgi gynybos paseka. Metimai per rankas, daug dieve, kad taip vyktų toliau. Nu ką, sveikinu su pergalę priešininką, ruošėmės, svarbios rungtynės buvo dėl išlikimo lygoje. Subirėjom visiškai, kažkaip solidžiai žaidžiam, atrodo, nuo minus 11 ar minus 10 po dviejų kilinukų, per pirmas 3-4 atakas trečio kilinuko subirėjom konkrečiai, pasidarė jie rezultatą virš 20, kuo mes negalėjom sugrįžti į rungtynės, aišku, jie gynės, įmetėm 55 taškus, bet ir mes 87 praleidom, mes kalbėjom prieš rungtynės. Su Lietuvos rytu galim demonstruoti, kad Lietuvos rytas įmeta 68 taškus. Sakiau, tai vienintelis kelias į pergalę, jeigu mes nepataikysim. Mes pataikėm iš 24-1 tritaškį. Iš 24-1 tritaškį tuo mes nelaimėsim. Reikia apsiginti. O mes badėm tuos tritaškius, jie neįkrito. Nesugebėjom savieras, jeigu persilaužt, kad pakeist rungtynės kažkaip tai teigiamą linkme ir viskas. Bet sakau, lemiamas buvo trečias kelinukas, 9-19 mes gavom. Mes nepasiruošę išėjom po pertraukos, visiškai nepasiruošę išėjom rungtynėm. Kitas dalykas, nu nežinau, iš tikrųjų tai nenoriu būt, kaip sakyt, blogas tas žmogus, kuris nuo savęs numeta, aišku, pirmiausia, tai mano kaltė, prisiemu pilnai atsakomybę, bet kai kurių žaidėjų atsinešimas į darbą
visiškai netenkina. Neminėsiu pavardėm, bet nėra stabilumo žaidėjų veiksmuose, eilė rungtynių kai kurių. Žmonės, kurie gauna už tai pinigus, jie žiūri į tai kaip į atbuvimą laiką kažkokį tai aikšteliai paprasčiausia, o nedavimo jokio rezultato. Nebus taip šitoj komandoje gal, nes jau galas sezono, bet jie turi suprasti, kad tokio atsinešimu ateityje jų jie nebus geidžiama prekė kitose klubuose. Jūs galbūt pavardžių neminėt, bet aš paklausiu. Zeidas Jarstas, Sadonio Parkerio šiandien minusiniai, čia važuoju gynybą, jūs taip neutralizavo, ar jie patys buvo išsitikti? Nežinau, sunku pasakyti, čia kokia gynyba, kokia negynyba, bet praktiškai aš jais negalėjau šiandien pasitikėti aikštelėje, nors ir kiti lietuviai žaidėjai irgi jų pozicijose, neminėsiu pavardžių, irgi per mažai indėlio, bet tai nebuvo pasirinkimo. Vieni neneša teigiamo rezultato, tie, kur išeina, irgi neneša teigiamo rezultato. Tai kaip treneris, nežinau, ką įleisti. Pats užsiminėt apie tą prastą pataikymą iš 3 taškų zonos. Kokios gali būti priežastys, psichologinės, galbūt vienas? Paprastas dalykas, žiūrėkit, mes su Lietuvos rytu laimėjom 76-8, metėm iš tritaškį, metėm 9-0. Mums nereikėjo tritaškio, aš sakiau po rungtynių su Lietuvos rytu, aišku, juoko formui, kad tritaškis krepšinėje yra žiūrovams, jis visiškai nereikalingas, jokauju. Bet pasirodo galima ir be tritaškio laimėti. Mes sužaidėm iš pokrepšio, per didelius mes sužaidėm viens prieš vieną agresyviai iš viršaus, kodėl mes šito nepadarėm šiandien. Jie keitėsi gale, kur buvo jų rezultatas, jau ten padarytos rungtynės, praktiškai viską keitėsi, mes nesugebėjom apžaisti viens prieš vieną. Tai ko čia, kieno čia, kaip sakyt, trūkumas? Čia trūkumas individualaus meistriškumo. Į vidurį mes įmetam dideliam, tenais ateina trepint, mes nesugebam nusimest, iš viršaus pasikeičia didelis dengia mažiuką, didelis apsigina prieš mažiuką. Mažiukas prašo baudos, vietoj to, kad nusimestų į kampą ant perimetro metikui. Paprastas dalykas. Kitos rungtynės su Šiauliais, ką akcentuoti prieš tą mačią savo žaidėjams? Ką akcentuoti, tai sakyčiau lemiamo sezono rungtynės dėl klubo išlikimo LKL'e. Turbūt visi tą supranta arba supras, tikiuosi, turim 5 dienas iki tų rungtynių išmetus šventinį laikotarpį. Gerai dėl to, kad buvo kas tris dienas rungtynės gal jaučiasi ir kažkiek tai nuovargis, turėsim 5 dienas ir pailsėti ir pasiruošti. Ir Šiauliai žaidžia 22, jeigu neklystu, mes žaidžiam su jais 25. Žiūrėsim.